Mėly šios ypatingos bažnyčios parapijos žmonės, mėly broliai kunigai, visi, kurie susirinkote šitą pranešimą, norėčiau jums papasakoti nepaprastą istoriją. Aš nežinau, ar yra kita bažnyčia visam šiame regione, kuri turi tokią istoriją. Šiandien mes gyvenam tokiam pasaulyje, kai ta Lietuva atrodo maža, bet tas Kaunas atrodo toks antras kažkur šone. Ir kartais nepagalvojam, kad čia pas mus, mūsų pašoniai, gali būti tokių ypatingų objektų, kurie tik šiuo metu minė savo ypatingus jubiliejus. Kalbėsim apie įvykius, kurie vyko prieš 625 metus. Tai labai apvali data. Būtų smagiau, kad būtų ant galo 50 ar 2 nuliukai, bet mūsų gyvenimas yra per trumpas, kad mes sulauktume tokių datų. Todėl kalbėsime dabar. Kalbėsime apie įvykius, kurie vyko labai dideliai teritorijoje. Tai, ką mes šiandien vadiname Lietuva, tai, ką mes šiandien vadinam Baltarusija, tai, ką šiandien vadiname Ukraina, tai, ką mes šiandien vadinam Vidurinė Azija, tai, ką mes vadinam Moldavija, tai, ką šiandien vadiname Rumunija, ką vadiname Vengrija, ką vadiname popiežiaus valstybė, visa tai yra šito pasakojimo sudėtinė dalis. Ir jūsų Slovakija irgi yra jame. Tai pradėsim šitą pasakojimą nuo tokio menko įvykio, parašyto kronikose, kad 1361 metais atvykę kryžiuočiai pastebėjo, kad Nemuno ir Neries santakoje yra pastatę lietuviai aukštą ir baltą pilį. Ir pirmasis Kauno pilies paminėjimas ir jau po metų, šiek tiek prieš Velykas, kryžiuočiai šitą pilį sugriovė. Ir gera 50 metų šioje vietoje nebuvo rimto įtvirtinimo. Bet šita vieta vadinosi Senasis Kaunas, nes buvo dar naujasis Kaunas, kuris stovėjo ten, kur Nevėžis įteka į Nemuną saloj, kurios tikriausiai dabar nėra. Bet lygiai tuo pačiu metu, kada vyksta šitie kauniečiam šiek tiek žinomi įvykiai, atsiranda toks žmogus, kurio vardu vadinasi šita bažnyčia. Vytautas Kęstučio sūnus, kuris pelnytai laikomas didžiausiu lietuvių kada nors girdėtų pasaulyje, kuris išgarsino mūsų vardą visur kur. Nes per savo trumpą gyvenimą, jo trukmė buvo tokia pati kaip mūsų, sugebėjo tiek padaryti, kad jo legenda tęsiasi 100 metų ir šiandien mes dar turim šitą suvokimą, kad kas tas Vytautas didysis. Mokiausi Vytauto didžiojo universitete, dirbau Vytauto didžiojo karo muziejuje ir aš esu Vytauto didžiojo parapijos narys. Kiek mano gyvenimo Vytauto didžiojo ir jūsų gyvenimo. Tačiau įdomus įvykiai susijęs su šita bažnyčia ir su Voslos mūšio, apie kurį mes daugiausiai kalbėsim, jie prasideda 1380 metais, kada Maskvos didžiosios kunigaikštystės gyventojai nusprendžia sukilti prieš Aukso ordiną. Vyksta garsusis Kulikovų mūšis, kurį daug kas dar sovietmečių mokėsi mokyklose, esate girdėję, yra kalba apie didžiąją Maskvos pergalę, bet mažai kas žino, kad šitame mūšyje dalyvavo ir lietuvių kariuomenė, kuri tą mūšį nestojo. Ir iki galo neaišku kodėl. Dalyvavo daugybė kunigaikščių, bet nekovėsi nei vienoje, nei kitoj pusėje. Ir atrodo, kaip sovietų istoriografija pasakoja, nuo to laiko Maskva laisva buvo nuo totorių. Nieko panašaus. Po 2 metų, 1392 metais, totorių karas Tochtamišas užėmė Maskvą, išskerdė gyventojus, 25 000 žmonių išpjovė. Ir vėl uždėjo totorių valdžiai. Tai toks įvyko įvykis. Ir tuo pačiu metu, kada vyksta šitie svarbus rytų Europo įvykiai, tuo pačiu metu Lietuvoje prasideda
vidaus karas, apie kurį mes truputį daugiau žinom. Tai yra karas tarp Kęstučio ir Jogailos, vėliau tarp Jogailos ir Vytauto, kaip žinom, Vytautas bėga pas kryžiuočius. Ir štai tas bėgimas pas kryžiuočius dažnai yra mažai žinomas, na toks kaip tarsi toks nerimtas daiktas. Pabėgo, kažką padarė, bet grįžo, negerbimėji, pabėgo jis rimtai. Ir tarp jo ir kryžiuočio vyko labai rimtas bendravimas, nes Vytautas, kurį mes manom, kad jis buvo jau iš anksto aišku, kad valdovas, buvo šalutinės linijos kunigaikštis, kadangi viešpatavo Algirdo giminė ir Algirdo vaikai, jų buvo daug. Ir tai ne tik tai Jogaila, kurį mes gerai žinom, bet taip pat ir jo vyresnieji broliai, Andrius iš Polovsko, Dmitrijus vyresnysis, Brensko kunigaikštis ir dar daug žmonių. Grigailas, Virgaila, tai jie turėjo būti Lietuvos valdovai, ne Vytautas. Jis neturėjo šansų iškilti. Bet jisai turėjo prigimtinius gabumus politikai, narsą ir nepaprastą energiją. Šitos energijos turėjo tiek, kad jau tuo metu jisai buvo suprastas kaip genijus, kaip žmogus, su kuriuo reikia skaitytis ir kuris gali pakreipti istoriją į vieną ar kitą pusę. Būdamas pas kryžiuočius, jisai sugebėdavo dirbti keliais frontais. Iš vienos pusės būti didelis kryžiuočių draugas, mokėjo jų kalbą, kalbėjo su jais, turėjo draugų, turėjo prietelių. Tuo pačiu metu išlaiko santykius su žemaičiais. Žemaičiai Vytautą žiūri kaip į pagrindinį savo gynėją. Mums šiandieną Žemaitija yra Lietuva. Tuo metu tai yra paribinės žemės, kuriomis galima prekiauti, jos galima kam nors atiduoti, pažadėti. Bet jie gerai žinojo, kad būtent Kęstučio palikuonis Vytautas yra tas žmogus, kuris jais pasirūpins. Kas bebūtų, kaip viskas vyktų. Ir kryžiuočiai matė tą žygį. Ir kur bežygiuotų, Vytautas buvo Žemaičiai. Net tokiose vietose, kur mums šiandien, kaip sakant, fantazija neveža, kad gali tokie būti Žemaičiai, tai nukeliavę kažkur prie Dniepro žiočių ar dar kokioj tokioj keistoj vietoj. Ten, kur šiandien vyksta karas. Ir štai 1392 metais, po šitų visų didžiųjų kovų, jau išsikovojęs Astravo sutartim tam tikrą valdžią, gavęs valdyti Lietuvą, statusas jo, jau čia visi sako, kad jau iš čia buvo Lenkų valdinys, nebuvo jis joks Lenkų valdinys. Jisai, jeigu ką pripažino, tai savo pusbrolį Jogailą, savo asmenį pusbrolį ir draugą. Bet Lenkai manė, kad viskas gerai, o pusbroliai gerai žinojo, kad Jogailos valdžia Lenkijoje yra tiek, kiek jis susilauks palikuonių, tiek, kiek jis yra Jogailos vyras, tiek jisai garantuoja, kad Lietuva bus prijungta prie Lenkijos. Bet jeigu ne, galime išmesti. Surast kokį pretekstą, kad ne taip eidamas prie durų persižegnoja, ar kažką tai ponios įkurpėjo keistom sąlygom. Neužmirškim, kad tai vis tik tai žmogus užaugęs dar iki krikščioniškojo epocho. Jogaila taip pat žinojo, kad jis yra tiek Lenkų karalius ir tiek jo vaikai yra Lenkų karaliai, kiek Vytautas išsilaikys valdžiai. Tai buvo pakankamai neaiškus ryšys tarp jų, bet jis buvo labai esminis. Tačiau Vytautui atėjus į Lietuvos valdžią, pirmiausia reikėjo išgyventi kryžiuočių rūstybę. 2 kartus apgavo, 2 kartus atsimetė. Taigi negalima to manoti. Ir kryžiuočiai keršė. Nuo pat 1392, ypatingai 94 metais suorganizavo didžiulį žygį. Paklausykit, kas jame dalyvavo. Tai prancūzai, burgundai, Ženevos gyventojai dalyvavo šitam žygį. Kryžiaus žygis kaip reikia prieš krikščionišką šalį. Ne kryžiaus žygis, bet žygis. Ir tiek buvo blogai, kad jie sugebėjo prieiti prie pačio Vilniaus, sugriauti medinius įtvirtinimus, užimti aplinkui esančias kalvas ir 2 bokštus nugriauti. Vilniaus žemutinės pilis buvo visai blogai. Kaip Vytautas sakė, užpuolė mano namus. Tikrai to žodžio prasme. Bet atsilaikė. Atsilaikė. Kartais reikia gintis citadelėse, jau visai viduje. Ir aukštutiniai piliai, ir žemutiniai piliai, ir aplinkui esančiose kalvose.
Ir kryžiuočiams grįžtant namo, jie vos grįžo namo, nes lietuviai spendė jiems pastus, ir jie kai grįžo, tai sakė, mums labai pasisekė. O čia per Kauną jie grįžo ir aprašyta, kaip jie čia keliavo. Suprato, kad šito krašto taip nepaims, kad jis turi jėgos, jisai turi ištvermės. Ir štai tokiu momentu, kada atrodė, kad ta Vytauto valdžia tokia visai menka, atsitinka visiškai su tuo nesusijęs įvykis, kuris yra labai svarbus bažnyčios istorijoje. Nikopolio mūšis. 1394 metais Šventosios Romos vokiečių tautos imperijos imperatorius, tuo metu dar ne imperatorius, o Vengrijos karalius, mūsų Slovakiečiai, atsiveda didžiulę krikščionių kariuomenę prie Dunojaus žemupio, kur stovi Nikopolio tvirtovė ir pralaimi karą Turkijai. Žiaurus laimėjimas. Dar Konstantinopolis gyvas, bet jau ne čia. Jie jau yra užėmę Serbiją ir kitas šalis. Ir bažnyčiai yra bėda, kaip apginti krikščionių pasaulį. Ir tada Vytautas, išgirdęs, kad yra tokie dalykai, pradeda rimtą diplomatinį susirašinėjimą su popiežiumi, kad jeigu negali vokiečių imperatorius, tai gal jis ką tai gali padaryti. Nes jisai susikalba su visais aplink. Įrodė savo jėgą, atsilaikydamas prieš visokias intrigas, prieš kitus dalykus. Na ir tuo metu jisai pradeda po truputėlį nurungti kryžiuočius jų pasakojimus. Vienas iš tokių baisių pasakojimų buvo, kad tam Nikopolio mūšyje lietuviai dalyvavo schizmatikų pusėje. Tai buvo neteisybė, bet tai buvo labai pavojingas gandas. Ir čia tada labai padėjo mums Jogailos vadovaujama Lenkijos diplomatija, kuri parodė, kad taip nėra ir kad čia yra viskas blogai ir kad čia tai kalba kryžiuočiai, priešai ir taip toliau. O kryžiuočiai buvo tiek stiprus, kiek jos rėmė universalios jėgos, kiek rėmė popiežius, kiek rėmė vokiečių imperatorius. Ir kada pasirodė, kad čia yra neteisybė, jiem pradėjo keistis visai situacija ir jie tada suprato, kad čia gal reikia kaip tai keisti situaciją, nebekariaut su tais lietuviais ir su Vytautu, bet galbūt kaip tai surast bendrą kalbą. O gal kaip pavyktų susitarti. Žmogus tai savas, kaip ten bebūtų, 2 kartus išdavęs, bet jisai supranta, ką jie daro. Ir dar vienas dalykas, kuris ypatingai svarbus, kuris šventai tiki krikščionių tikėjimą ir labai gerbė švenčiausią mergelę. Tai va šita bažnyčia ir vadinasi Švenčiausios Mergelės Marijos dangun ėmimo bažnyčia. Kodėl? Todėl, kad Vytautas tikėjo Švenčiausią Mergelę Mariją ir dėl to mes esame Marijos žemė. Va jau paprasti dalykai. Ir kur tai parašyta? Mūsų bažnyčios pavadinime. Jis sako, kai kažką darai, tai ir Dievas padeda. Visiškai netikėtai, visai kitam pasaulio gale. Vėl įvyksta pokyčiai, kurie mums pasirodo labai naudingi. O kitas garsusis Hanas Tochtamišas, kuris jau čia vačpatavo ir užėmė vėl iš naujo visą Rusiją, uždėjo ten tas duoklės ir siuntė visus kitus dalykus, susipyko su savo bendra žmonės, tai žmonėmis, su kuriais kartu su Aukso Ordos vyriausiu Hanu, su Timūru Kutlugu. O Timūras Kutlugas yra dar žinomas Tamerlano vardu, vienas garsiausių žmonių, kurio istoriją žino šiaurinė Indija. Atkreipkite dėmesį į geografiją. Mums nesuvokiamas. Sukūrė ypatingą sostinę po Samarkandas, bet jums ir vidurinė Azija. Ir pralaimėjo. Tochtamišą išmetė iš valdžios, nurungė. O tam totorių pasaulyje, kas yra aukštesnis vadas, to klauso. Ir kur jisai dedasi tas Tochtamišas? Nugi bėga pas Vytautą. Tai kodėl jis bėga pas Vytautą? Vienas dalykas, net daugiau kur bėga. Kitas dalykas, o kaip galėsi atrasti bendrą kalbą. Tai žiūrėkit, Vytautas jau kaip ir su popiežiu, ir su imperatoriu randa bendrą kalbą. Čia dar Tochtamišas atbėga. Na ir sako, čia reikėtų gal palaikyti šitą Tochtamišą. Bet kodėl jį reikia palaikyti? Todėl, kad didžioji Rusijos dalis pagal įsigalėjusią tradiciją buvo totorių žemės. Taip, jos galėjo valdyti Lietuvos kunigaikštis kokį Kijevą,
Bet jis toliau mokėjo duoklę aukso ordai, nes jis buvo caras. Žodis caras yra ne rusiškas. Caras yra kilęs iš krikščioniško pavadinimo, bet jis reiškia totorių vyriausią valdytoją. Ir jo vaikai buvo vadinami caraičiais. Štai Lietuvos diplomatė, kai jau Rusai pradėjo vadinti Maskvėną į savo vadovą caru, tai sakydavo čia pagoniškas pavadinimas. Tai štai Vytautas su Toktamišu kalba. Na gerai, mes tau galim padėti. Bet tada savo siuzereno žemės, Rusios žemės, bent kai kurioms turėtų perleisti man. Toktamišas neturėjo labai plataus pasirinkimo ir sakė, gerai. Tai štai atsirado Toktamišo Vytauto draugystė, kuri galino jau po kelių metų, jau 1397 metais suorganizuoti žygį į totorių žemės, Toktamišo ir Vytauto žygį. Paklausykit, kur jie nuėjo. Į Krymą nuėjo. Iki Kafos miesto, šiandieninė Feodosija. Ir tai pasivaikščiojo. Tai šiandien atrodo neįmanoma, kaip galima taip toli nueiti. Viskas įmanoma, yra lietuvių pilis. Lietuvių pilis Ukrainoje, tokios kaip Kijevo pilis, iš kurių jau ten nėra taip labai daug. Tai buvo vienais metais žygis, kitas žygis buvo, vėl jums keistai nuskambės, už Volgos nuėjo. Už Volgos. Kur Toktamišui dalį totorių jau paimgė ir jau Toktamišas ten turėjo atranką kažkokią. Na ir pamatęs, kad čia taip sėkmingai vyksta, o to meto pasaulyje tokie žygiai labai užskaitomi buvo, susirašinėjimas su popiežiumi davė keistą efektą. Bet Romos popiežius paskelbė kryžiaus žygį prieš totorius, kurio vadu paskiria mūsų lietuvių kunigaikštį Vytautą Didįjį. Nesuvokiam. Tik prieš keletą metų koks tai pabėgęs kunigaikštukas, neturintis pirmos linijos, ir štai per kelis metus veiklos atsilaiko nuo kryžiuočių, panaudoja naudingas įtakas ir štai Vytautas. Ir jis nusprendžia eiti toliau. Kas jam trukdo? Statusas. Faktiškai jis jau yra rimtas karalius, bet juridiškai kunigaikštis. Nelabai aišku apibrėžtas, koks jis tas kunigaikštis apibrėž vėliau, bet tuo metu nelabai aišku. Ir tada Vytautui kyla labai išganinga mintis, ogi dar ir su kryžiuočiai susitarti. Iš esmės. Na, kryžiuočiai mato, kad jau čia rimti žaidėjai, kad jeigu jie čia nieko nedarys, tai jie sako, žiūrėk, man reikia žemaičių. Tu duok tus mums žemaičius, kur jau daug kartų davėjai. Bet jau dabar šį kartą normaliai. Taip kaip priklauso. Ir mes tave paremsim, kur reikės. Ir Vytautas ima šitą reikalą. Pasitarė, iki kur čia tie žemaičiai, ogi iki Nevėžio. Tai kauniečiai žinot, kur tas Nevėžis. Kaip visai žinot. Bet taip jau tada tikrai rimtai. Ir tada, jeigu taip, tada mes tada remiam. Ir štai Vytautas sušaukė savo ištikimus šalininkus, Lietuvos bajorus, į Salyną, tiksliai neaišku, kur tai yra, bet kažkur tarp Kulautuvos ir Vilkijos, kad šitam tarpe kokioj tai saloje. Gali būti, kad netoli to paties Naujojo Kauno, kad taip ir vadinasi, Salynas ta vieta, lietuviškas žodis. Ir ten susirinkę bajorai pritarė šitam susitarimui. Tai yra ne šiaip sutartis laikinai, bet tikroji, amžinoji taika su ordinu. Va čia siena bus dabar šimtmečiais. Bet su tam tikrom sąlygom. Ir štai susirinkę tie žmonės, taip kaip rašo šaltiniuose, apšaukė Vytautą karalių. Ir dažniausiai tas priima toks kažkoks epizodinis įvykis. Ne, gerbėmiai. Tai yra pirmas Lietuvos Seimas, kuriame demokratiniu būdu yra išrenkamas valdovas. Taip, tai yra pirmasis mūsų Seimas. Taigi Vytautas yra įvardinamas Lietuvos bajorijos kaip karalius. Ir jeigu jūs pažiūrėtumėt, kaip popiežius rašo laišką
dėl to kryžiaus žygio, tai ten nedidysis kunigaikštis. Ten yra karalius Vytautas. Tai kaip matot, visos kortos į rankas sukrenta ir tada Vytautas imasi organizuoti kryžiaus žygį. Lietuvių kryžiaus žygis prieš totorius, dalyvaujant totorių Chanui Tohtamišui. Yra dar įdomių dalykų, kad ankstesnių žygių metu, pat kaip tik iš to Krymo, jie parsideda šiek tiek vietinių gyventojų. Tai yra Lietuvos totoriai, Lietuvos karaimai iš to žygio čia yra. Ir jie labai energingai dalyvauja Vytauto žygyje, nes tai yra proga valdovo aplinkoje išsitarnauti. Jie gavo privilegiją, jie gali turėti savo tikėjimą, jie gali, vieni iš jų yra musulmonai, kiti yra judėjai, Senojo testamento išpažintojai karaimai. Jie visi čia jungiasi, visi kunigaikščiai, tai ne šiaip kokie kunigaikščiai, bet Andrius Algirdo sūnus Polocko kunigaikštis dalyvauja šitą žygį. Briansko kunigaikštis Dmitrijus Senasis. Laiškas apie kryžiaus žygį pasiekė tolimesnius valdovus, dalyvauja Steponas I, Moldavijos gospodaras su broliais. Dalyvauja lenkai. Čia pats keisčiausias dalykas. Lenkai dalyvauja. 4000 Krokuvos vaivadas Viteko iš Melštino vadovauja. Apie 4000 riterių ir kitų. Ten tautų daugiau. Tai ne vien lenkai, bet jau jie ten vadovauja. Ir kas dar? 500 kryžiuočių. 500 kryžiuočių. Tame tarpe riterių, taip pat ir pėsčių karių, kurie atsiveža savo patrankas, atsiveža visokius daiktus, kuriuos mes vadinsim arbaledais, bet taip pat ir parakų šaunančiais dalykus. O kas nedalyvauja šitam žygiui? Ogi Maskva nedalyvauja. Kodėl Maskva nedalyvauja? Ogi supranta dėl ko tas žygis. Jeigu tas žygis pasisektų, Maskvos dienos suskaičiuotos kaip aukso ordos valdomo krašto dienos pasibaigtų. Lietuva išstūmus totorius Maskvą užimtų per metus laiko su tokia kariuomene. Todėl Maskva nedalyvauja. Ir nedalyvauja kitos žemės, kurios nesuinteresuotos, kad Lietuva sujungtų visą Rusiją. Turbūt šventvagystę kalbu. Kaip Lietuva sujungtų visą Rusiją? Kad tik tiek ir lygiai buvo. Visa kita. Tai jeigu šitas žygis būtų pasisekęs, tai nebūtų Maskvos, nebūtų Putino, nebūtų Ukrainos karo, nieko nebūtų. Nes tas vietas, kurios aš jums dabar miniu, šiandien yra frontai. Va ten kaip tik ir vyksta. Niekas čia nepasikeitė per 620. Na, bet kaip sakant, karo sėkmė būna įvairi. 1399 metais, gegužės 18 dieną, Vytautas su kariuomenė pajudėjo iš Vilniaus, visi kiti Žitomiro, paskui nuo Žitomiro žygiavo Kijevo, Kijeve jau palaukė, kol susirinks visos šitos krikščioniškos ir nelabai krikščioniškos pajėgos, na ir nusprendė žygiuoti palei Dnieprą žemyn. Dniepro upė ne tokia kaip dabar su tom užtvankom, bet tom, kur nuleido tas užtvankas, tai yra labai rimta kliūtis ir ten yra tokie slėgščiai, bet palei upę žygiuoti yra patogu, nepasiklysi, transportas, jeigu ką pasislėps už upės. Na ir jiems žygiuojant, reiškia, tada jau pradėsiu žiūrėti, o kasgi ten kitoj pusėje, kasgi tie priešai, kur mes jau ten nueisim. Na, pasirodo, totoriai irgi žvalgybą turėjo. Žinojo, kad čia vyksta tokie pasirinkimai, dėjo didžiulės pastangas. Na ir emiras Jadvyga surinko rimtas pajėgas. Pajėgos svyruoja pasakojimai, Vytauto pajėgas sudarė nuo 40 iki 100 000 žmonių, labiau tikėtina yra 40 000 matyti, tiek jau dabar čia lenkų istorikai jau parankio šiek tiek yra. Ir panašiai taip pat turėjo. Na ir priėjus prie Vorsklos upės, o Vorsklos upė yra ten, kur Poltava, šiandien ir įteka kairysis Dniepro intakas. Tai mums šiandien atrodo labai slaviškos žemės, bet neužmirškit, kad ten dar
gyveno kažkada lietuviai senaisiais laikais, na, tie vadinami rytų baltai. Tai tie pavadinimai čia nėra tokie labai seni. Na, štai prie Vorsklos upės jie sulaukė vykas ir sustojo kariuomenė prieš kariuomenę. Kur ta vieta yra? Ogi ten, kur Poltavos mūšis. Visiškai prie. Nu, ten kilometras vieną kilometras. Bet šiaip yra žinoma vieta tiksliai. Nes 18 amžiaus pradžioje Švedijos karininkas, kuris dalyvavo Poltavos mūšyje, parašė esminę frazę. Mūšis vyko toje pačioje vietoje, kur vyko 1390. Tarkim, rašytinis liudijimas apie tai. Na ir Etika, kaip tai keistai elgėsi, prasidėjo dėrybos, kad gal neverta čia muštis, galai susitarti. Na ir šito kabliuko užtiko kodėl? Todėl, kad mūsų šita kariuomenė sudaryta iš labai įvairių tautų, niekada nebuvusi jokiuose bendruose NATO manevruose. Jinai dar net, ta prasme, jos atskiras tos kariuomenės buvo, bet žinojo gerai, kad totoriai ir mongolų čia pajėgos yra, reiškia, jos yra labai stiprios stepėse, turi labai daug raitelių ir naudoja tokią taktiką. Apsuka iš visų pusių, šaudo strėlėm, tada visus susilpina ir taip suskaldo į gabalus ir sunaikina, čia kaip medžioja. Tai ginantis nuo to, nes mūsų kariuomenės nebuvo pratusios, ypatingai kryžiuočiai neturėjo patyrimo kautis tais totoriais. Tai jie pasiūlė pastatyti Vagenburgą. Kas tas Vagenburgas? Tai yra tokie vežimai surišti tokiom grandinėm, reiškia ir tokia kaip judanti tvirtovė. Tai jie pasistatė tą. Ir sakė, jeigu tam Vagenburgė, tai mes panaudosim savo šaunamo ginklo persvarą ir mes juos iššaudysim, jeigu jie čia ratais jodinėja. Nu, bet dėl tos pačios priežasties jie taip ir nedarė. O 3 dienas laukė jie nešėjus. Jų buvo apie 40 000, jie laukė antrą tiek paramos, atžygiuojant Timūnui Kuklugui, tam pačiam Tamerlanui, garsiam didžiajam karvedžiui, dėjų žodį jis atvyks. Ir 12 rugpjūčio dieną, tiksliai žinoma diena, staiga pamatė mūsų kariuomenę, kad jų supa, tai yra toks geras totoriškas žodis Timam, nausa. Maždaug 2 daugiau negu atžygiavo šitą kariuomenę. Ir tada buvo jau aišku, kad čia gerai nesibaigs, nes jų dauguma raiteliai, jie įpratę kovoti stepėse. Ir tada buvo aišku, kad čia reikia ko gero keisti poziciją, nes jeigu visiškai apsuks, tai niekas negalės atsitraukti, nes stepėse nėra kur pasislėpti, nėra miškų, nėra kalnų, nėra nieko. Vienintelė kliūtis, vienintelė apsauga yra Dniepro upė, už kurios reikia per ją kažkaip persikėti. Ir štai šitam mūšyje, kada ateina ta sunki valanda, tada Vytautas pradeda melstis švenčiausiai mergelei Marijai, kad jį paliktų gyvą, kad jisai iš šitos katastrofos grįžtų gyvas. Kaip tai atrodo, ir štai tas paveikslas, kaip pusė, vaizduoja šeimą. Tai yra šitos bažnyčios pasakojimas, kad pažadėjo švenčiausiai mergelei Marijai, jeigu liks gyvas, stebuklų, tai pastatys šitą bažnyčią. Jūs čia sėdite, Vorsklos mūšio dalyviai gyvens. Ir jam pasiseka. Sugeba Vytautas gyvas išvysti iš to maišo, taip pat pasitraukia Švitrigailą, taip pat pasitraukia Tochtamišas ir labai daug nepasitraukia. Žūsta 2 Jogailos broliai, Polosko Andrius, Demetrijus vyresnysis, žūsta Moldavijos gospodaras Stefanas su broliais ir maždaug nuo 20 iki 50 kunigaikščių. Kadangi mūšio aprašymų yra daug, bet jie visi tokie fragmentiški, tai taip kartais negali iki galo pasakyti, kaip ten buvo, nes išsiskiria tos versijos. Na, yra toks aprašytas dalykas, kad 100 000 žuvo. Nu, nežuvo 100 000, vargu ar gali tai būti. Neužmirškit, kad Žalgirio mūšį dalyvavo per Lietuvą ir Lenkiją 30 maždaug 2000. Tai čia ir taip didžiulis skaičius, ir 40 000 didžiulis skaičius. Ir žuvo
tie kunigaikščiai mūšiai yra aprašyta. Lenkų vadas Spitekas iš Melštino į Prašos strėlė pervėrė gerklę, mirė akimirksniu, negrįžo. Žuvo kryžiuočiai, Markvardas ir Salcbacho, vienas rimtesnių bandas jų reiškia. Jie negrįžo. Daugybė žmonių negrįžo. Maždaug 20 000 žmonių žuvo tame mūšyje, nes nebuvo kur pabėgti, nebuvo kur pabėgti. Tai buvo per daug atvirai. O čia tai katastrofa. Kaip buvai aukštai ir kaip gali kristi? Čia toks krikščioniškas dalykas, reiškiasi. Nesipuikuo. Bet yra ir kitas dalykas. Kitam žmogui būtų pabaiga. Viskas. Tu praradai viską. Bet šitas Vytautas kažkokiu būdu liko gyvas. Ir išliko. Ir dar atliko tikrų žinius. Vat kaip pakilt po tokių katastrofų? Tai kas įvyko po to? O po to įvyko įdomus dalykai. Grįžo į Lietuvą, pradėjo byrėti mūsų visos žemės. Visi, kas buvo šone, visi ten nubirėjo, perėjo į Maskvos pusę. Maskva galvą pakėlė. Tada pradėjo stiprinti savo pajėgas. Smolenske įsigalėjo, Pskove įsigalėjo. Griūtis atrodė, kad viskas žuvo. Tochtamišas neatsigavo dar kelis metus. Ten kažkur tai tremty praleido, mirė po 6 metų. Totoriam irgi gerai nesibaigė. Timūras Lugas taip pat buvo sužeistas šitą mūšį ir po metų mirė. Tai va garsusis Tamerlanas yra kaip ir mirė tą mūšį. Iš tikrųjų, truputėlį vėliau, 400 metais. Yra kalbama, kad jų irgi labai daug žuvo, kadangi su tais šaunamaisiais ginklais buvo padaryta jam didelė žala. Bet vis tik įvykių logika rodo, kad vis tik tai totoriai laimėjo šitą mūšį. Ir Aukso orda vėl grįžo į savo spindesį ir dar kelis dešimtmečius bus labai svarbus efektas. Totoriai Lietuvos taip ir liko Lietuvoje, karaimai po šiai dienai Trakuose sėdi. Tai čia yra šitų įvykių pasekmės. O štai šioje vietoje, kur mes dabar sėdim, pagal užrašus, kurie yra padaryti Alberto Viliuko Koilavičiaus 17 amžiaus antroji pusė, yra parašyta, kad 1400 metais buvo pastatyta šita bažnyčia. Ne Kauno mieste, kurio nebuvo, ne pilyje, kurios irgi nebuvo, bet štai tokioj keistoj vietoj, čia prie Nemuno. Ar tikrai per metus pastatė bažnyčią? Vargu, tais laikais ko gero sunkiai man. Bet bent jau pradėjo statyti iš karto, nes tai buvo stebuklas. Tai iš tikrųjų, kai šitiek žmonių ir šitiek vadų žuvo, šitam kunigaikščiui nusišypsojo sėkmė, jis liko gyvas. Ir labai greitai su Jogaila, kuris taip pat bėdą turėjo, nes gimdydama mirė jo žmona Jadvyga ir tokiu būdu jo ryšys su Lenkija buvo labai skystas. Tai pusbroliai nutarė kartu ir štai 401 metais dviejuose suvažiavimuose, Vilniaus Radomos suvažiavimuose, jau ten prisiekė, kad jie bus amžinai su Lenkija ir niekada tenai nepabėgs, ir ten visoje jie prisiekė, ir ten visi ten bajorai ten subalsavo. Taip mes pasirinkom Lenkijos kryptį. Ir jau ko gero labai ilgiems metams sustvirtinta Žalgirio pergalė ir visur kitur. Ir kartais kaip istorikai taip sako, tai atrodo, kad čia buvo vienintelis variantas. Ne, gerbimieji. Čia nebuvo vienintelis variantas. Jeigu Vorskla būtų pavykusi, būtume su kryžiuočiais. Būtume su jais. Greičiausiai neturėtume Žemaitijos, nebent vėliau būtume kokiu tai būtų atsikarę. O gal būtume prisijungę ir prie Vokiečių imperijos, sunku pasakyti. Bet viena aišku, kad būtume karalystė. Tai štai Vorsklos laukuose žuvo Lietuvos karalystė. Ir nepaisant to, kad 1430 metais vis tik tai buvo bandyta tą karūną užsidėti. Kasgi tą pasiūlė, o Zigmantas Liuksemburgietis, kuris Nikopolio mūšį pralaimėjo, jūs matot, kaip čia visi susiję. Vienas kitą pažįsta, viens kitam padeda. Ir biški kariauja, bet truputėlį ir draugauja. Ir štai kas įvyko Vorsklos mūšyje.
galimybė ir didžiausia katastrofa viskas viename. Bet aš nežinau kitos tokios bažnyčios, kuri turėtų tokią istoriją. Neturim skirti šitą paveikslą ženklų, čia nieko būtų parašyta. Galbūt jos reikėtų pakabinti ir prašyti, kad tai susijęs su to mūšiu. Ir tai nėra tuščia legenda, akivaizdžiai. Bet yra ir dar vienas tęsinys. Tam skelbime, kurį galbūt kas nors skaitėt, yra parašyta, kad dar bus kažkokie tai iš rytų ir kažkokie išminčiai. Aš nežinau, ar čia yra mūsų tarpe ukrainiečių, kurie žadėjo atvykti. Gal ateis dar prisipažins. Bet yra tokia iniciatyva, kuri gimė prieš mėnesį. Ir tai paskatino šitą paskaitą daryti dabar. Matot, jie tenai Poltavoje, prie Vorsklos upės, kur gyvena, jie išgyvena tokią didelę problemą. 1709 metais toje vietoje įvykogi rusų karas su švedais, turbūt girdėjome. Ir lietuviam atrodo, kad čia toks jų vidinis reikalas. Negirdėmiai, čia ne vidinis reikalas. Tai yra Lietuvos žlugimo pradžia. Poltavos mūšyje, įsigalėjus Rusiją, mūsų nebepaleido visą 18 amžių. Ir ukrainiečiai dabar gyvena toje Poltavoje, ir ten yra dideli muziejai, raištės, visokie ten redutai, pas juos stovi Rusijos šlovės ir blogai ten jaučiasi. Nes Rusijos galybė juos dabar nervuoja. Ir jie sako, žiūrėkit, tai kaip čia yra? Dabar mes turim kažkokį muziejų apie Rusijos šlovę kalbėti, kai toje pačioje vietoje įvyko mūšis, kuris turėjo didelės įtakos pačios Ukrainos istorijai. O tai nieko nėra. Nieko. Tai jie sugalvojo paminklus. Šiemet. Ir ten su visa jų biurokratija pasitvirtino visus projektus, susidėliojo visus dokumentus ir jiem reikia tik 30 000 eurų realizuoti šitą sumanymą. Tai jie čia dabar organizuos tokį vajų, tai aš jiems sakiau, kad čia mes susirinksim, kad manau tokią rinkliavą galėsim padaryti, nes tai yra, kaip nebūtų keista, šitos bažnyčios istorijos dalis, ta mūšio vieta, ta katastrofa, nes būtent ten buvo duotas pažadas pastatyti bažnyčią, pagal legendą. Ir dar yra keletas tokių keistų dalykų, kurie šiandien visiškai aktualūs, kad ko gero mes iš vis nesuprantam, kuo mes su ta Ukraina susiję. Kad mes esam buvę vienoje valdoje, vienoje valstybėje ir tai nėra tuščias reikalas, bet tai yra patiem ukrainiečiam įdomiausias jų istorijos laikotarpis, kada jie buvo laisvi žmonės. Ir dabar sakysit, kaip gali kažkas ilgėtis kokios tai svetimos valdžios? Ar čia koks nors nesavarankiškumas? Ne, tai yra lietuvių valstybės principas, kurio šiandien pasaulyje taip trūksta. O lietuvių valdžios principas buvo starinu neminėt, navastei nevadyti. Jūs gyvenkit, kaip jūs ten gyvena. Mes nenustatysim, kaip jūs turite valdytis, kaip jūs turite tikėti, kokias statyti turite bažnyčios. Mums rūpi du dalykai – pilis ir karinis kontingentas. Ir sakysim, kas čia per kvaila okupacinė sistema? Kaip tai nieko nekeisti, duoklių nerinkti, nieko nedaryti? Mūsų tikslas turėti saugius rytus, nes šita sistema garantavo mums laimę ir klestėjimą šimtmečius. Pirmą kartą Maskvos kariuomenė visų šitų įvykių pasiekė mūsų sostinę Vilnių ir mūsų Kauną 1650 metais. Tai žvelgiant politiškai, Ukrainos ir šiandieninės Baltarusijos nepriklausomybė yra mūsų laisvės ir nepriklausomybės garantas. Va, kokia yra išmintis iš visų šitų labai senai buvusių žygių. Tai baigdamas visą šitą kalbą su visom aktualijom, kas šiandien yra mūsų tame pasaulyje, mes galim drąsiai pasakyti, kad turime tokią unikalią bažnyčią, kuri mena apie pralaimėtą, bet labai garsią kampaniją ir turim dabar ką tai su tą Poltava padaryti. Gal reikia ten nuvažiuoti, pasižiūrėti, gal pinigų reikia parinkti. Aš manau, kad mes čia sugalvosim, ką reikia daryti. Bet jeigu
reiktų palyginamosios medžiagos. Kas čia per mūšis? Tai dar po kelių dešimtmečių 1444 metais Jogailos sūnus Vladislavas Jogailaitis organizavo kitą krikščionišką žygį, kuris baigėsi su labai panašiu rezultatu. Tai vadinamasis Varnos mūšis. Bulgarija. Ten yra toks kurortas ir ten yra parkas padarytas šitam mūšiui, didžiuliai muziejaus pastatai ant sienos, surašyta, kas ten dalyvavo, kokių tautų. Lietuvių nėra. Tik tokia problema, kad vadovavo šitam mūšiui žmogus, kurio tėvas ir motina buvo lietuviai. Jogailos žmona pagimdžiusi šitą žmogų buvo Lietuvos krikščionių kunigaikštystė. Tik mūsų smegenyse nėra vietos tokiam dalykui. Aš visada sakau, kuo lietuvis nuo Lenkų skiriasi. Jeigu Lenkas nors kiek Lenkas, jau Lenkas. A jeigu lietuvis nors truputį nelietuvis, taigi jau nelietuvis. Todėl Lenkija didelė, o mes maži. Nors mūsų istorijos pavydi didžioji dalis Europos valstybių. Nes kalbėti apie tokius įvykius visada yra smagu, kada tu jauti tiesioginį ryšį. Pavyzdžiui, eidamas sekmadienį mišių. Tai lankykime šitą bažnyčią, remkime ją, draugaukime su ukrainiečiais ir turbūt tęskime tą nesėkmę reiktų kaip tai sėkmingiau pakartoti. Ačiū Jums.